Aš esu Julius Višniauskas, gydytojas odontologas. Odontologijoje dirbu jau 45 metai, nuo 1980 metų. Net nustebau pats, kai reikėjo rašyti anketoje jūsų darbo stažas, tai galvoju, nu kad čia kažkiek tai yra, oi, 45. Tai toksai. Bet metai praėjo greičiau, negu kad galima tikėtis. Nėra kada liūdėti odontologijoje, nes yra ir kitokių dalykų, kurie, ta žodis galbūt ne visai praskiedžia tą odontologiją. Tai va kaip, čia aišku, ką dabar paminėti. Visuomeninė veikla, valstybiniai ten, sakykime, krypty veikla, odontologiniai ar organizaciniai, kaip stomatologų sąjunga, odontologų rūmai ir taip toliau, plius ten sportai, saviveikla, dar ir visokie kitokie. Taip kad liūdėti nėra kada. Nors aišku, mūsų specialybė turbūt visi žinom, kad yra tokia, atrodo, kasdien tas pats. Bet dviejų vienodų pacientų nėra, tai kad neišskirčiau ne vienos ten, kurios, kad būtų ten kažkokia tai įdomiausia yra. Įdomiausia tai sekmadienį, kai nieko nereikia veikti. Gali ką nori daryti, žinai, bet vėlgi atsirado lenkė. Bažnyčios choras, dar viena veikla, tai net sekmadienį nėra kada. Tai va, vis. Kiekvienai dienai kas nors įdomaus yra. Čia manęs reikėtų klausti, kokią žemiausią ištraukė. Tai aš bosais traukiu, tai do. Dabar nesportuoju, dabar tai, kas darau dabar, tai yra sporto nepaveisti, tai kūno kultūra, fiskultūra, ar kaip tenai, sakykime, mankštos yra, o šiaip tai viską moku. Mano sportas yra irklavimas, buvo tiksliau. Tai irklavimas paskui pasikeitė į turizmą baidarėmis. Paskui, kada jau atvykau į Gargždus, miestelis nedidelis, ten susipažinom su visais kitų organizacijų sportininkais, tai prasidėjo krepšinis, tinklinis, stalo tenisas, slidinėjimas, paskui dar visada pačiūžom mokėjom. Kas geriausiai sekdavosi? Tinklinis, turbūt tinklinėje daugiausiai po to, po irklavimo, institutas nutraukė irklavimą, ten jau baigėsi, o šičia paskui, kai atėjęs. Tinklinis tai yra nuo mokyklos, klasės komandą turėjom, ten sportas buvo toksai visapusiškas, tai paskui čia užsikabinom, kaip dabar sakoma, užkibom į tinklinio komandas ir tais laikais sovietmečių gydymo įstaigos dalyvaudavo medicinos darbuotojų profsąjungos sporto varžybos būdavo. Tai mes turėjom ir tinklinio komandas turėti, krepšinio nebuvom surinkę, bet tai važinėdavom po Respubliką su šitais visokiais renginiais. Tai praktiškai tinklinis beveik iki dabar. Aš tinklinėje jungiančiojų žaidėjų žaidžiau. Bet virš tinklo iššokau. Krepšinio lanką pasiekdavau pašokdamas. Neužsikabindavau, bet pasiekdavau. O tinklas yra žemiau. Taip, kad rankutės užblokuodavau. Nebuvo bėdos tokios, kad ateitų skūstis, keiktis ar kas, tai aš skaitau, kad visi likusieji tai yra plojimai. Tai tokia sėkminga. Kai vienas mano kolega pasakęs, mes visada sulauksime savo klaidos, tai aš dar kol kas jos, atsiprašau, laukiu. Ir tikiuosi, kad nesulauksiu, gal nepasiteisins ten jo tos prognozės. Čia turbūt tuo žodžiu odontologų bendruomenė tas ir yra pasakyta viskas, kas yra. Arba tu gyveni atskirai kažkur tai, atsiskyrėlis, arba tu gyveni bendruomenėje. Gal taip pasakykime, ar galėtų vienas karys laimėti karą arba mūšį? Be bendruomenės, be kariuomenės, be kažkokio. Čia gal gera mintis yra. Mano odontologų rūmai tai yra kariuomenė.
ane, kuri ir kovoja, nu, ir gauna mane visko, bet ir duoda, tai va tokia bendruomenė, bet kokia bendruomenė yra bendruomenė, kadangi, nu, teko visose įvairiose bendruomenėse, ne, sportinėse bendruomenėse, bet bendruomenės niekaip. Šeima tarp kitako irgi tam tikra bendruomenė. Žinot, tokias asociacija dabar, nu, man kilo, ne dabar, čia sakykime, galima sakyti, kad tai būtų paruoštas klausimas, ne iš anksto, bet atsakymas man atėjo šiek tiek anksčiau, kaip su ta nominacija susijęs ir aš kažkaip tai visada pragalvoju tą kelią, kurį praeini per tą laiką. Tai aš susijau taip, kad viena buvo, kadangi toj politinėje veikloje sudalyvavę savivaldybių tarybos ir visa kita, tai mes tą valstybinę liniją turėjom. Buvo priespaudos, buvo kažkokie tai vasario 16-18, atgavimas nepriklausomybės, paskui vėl okupacija, sovietmetis, sąjūdis, atgavimas, sausio 13-oji, va tokios. Mes odontologų rūmuose, dabar, va sakyk, kas odontologų rūmai, net 80 metai ten buvo vienokie bendrijos, paskui stomatologų sąjunga, paskui stomatologų, nu nebuvo kaip atskiro tokio, bet taip sąjūdis, pradėjo mintis apie savarankiškumą šnekėtis, 2004 atsirado odontologų rūmai, ką paskui vėl. Nu, nepasakysi, kad čia nepriklausomybės praradimas yra, bet funkcijų netekimas, tai va tam tikri dalykai. Ir va šiandieną tas jausmas toksai, kad atgavimas to, kas neprarasta, bet atimta. Ir nepelnytai, jau mes apie tai turbūt jau seniai šnekėję esam, nepelnytai atimta, nu, nors ir dalinai grįžę, tai, nu, va dabar kaip tik tos dienos, kad čia yra mūsų savivaldos atgimimas, atsigavimas, nu, va, tai tokios paralelės su valstybinė veikla ir turbūt mes čia rastumėm įvairiose srityse tokių pačių paralelių, kurie praeina panašų kelią. Su pakilimais, su nuopoliais ir visokiais kitokiais. Nu, tai šiandien manau, kad odontologų rūmai yra pakilime. Manau, kad tai, ką aš dabar pasakiau, tai čia yra, tik tai reikėjo to paskutinio akcento. Ir šitą, dabar užbaigti tai, ką prieš tai kalbėjau, būtų sakyti, tas Apolonijos statulėlė šiandien, tai yra, nu, kaip sausio 13 medalis buvo, ne, už tą iškovotą kažkam, tai ne, tai man dabar ta statulėlė Apolonijos yra, tai kaip atkovotų funkcijų medalis, ne, už tai, ką. Kadangi aš jau tiesiogiai toj kovoje nebedalyvauju, yra taryba likusioji ir manau, kad va ta Apolonija tai tokia. Aišku, dar galima būtų, už tos statulėlės daug paralelių galima išvesti. Už tos statulėlės yra realus žmogus, kuris irgi praėjo tą savo kelią ir paaukojo gyvybę, nu nepaukojo, atėmė gyvybę už jo įsitikinimus. Nu, mes paralelės veskime su odontologų rūmais ir irgi reikėjo pakovoti tam, kad neprarastumėm savo tikėjimo. Galėjom nuleisti rankas, viską, nu kas. Iš esmės mes gerai gyvenom ir be tų funkcijų. Nu, bet. Tai va, tai ta statulėlė yra toksai kaip, nu ne nepriklausomybės, bet savivaldos, va tokios savivaldos nepriklausomybės simbolis šiandienai.